Taigi, sveiki gyvi, kas prie stalų dabar jau girdi, o kas prie baro, susirinkę atvykę į šią kavinę fantastišką. Pirmąjį, bet tikrai ne paskutinį susitikimą, kuriame kiekvieną mėnesį kalbėsime apie fantastiką iš įvairiausių pusių. Nuo mitologijos ir fantasy iki kosmoso užkariavimo ir mokslinės fantastikos. O pirmajam susitikimui, kaip ir dera pradžiai, išgirsime šitą apie pradžią, tai yra nuo ko fantastika prasidėjo. Nuo įvairiausių mitų, religijos, filosofijos ir panašių dalykų, ir be kurių turbūt šiandien neturėtume nei žvaigždžių karų, nei žiedų valdovo, nei dar daugybės visokių įdomių ir gerų dalykų. Taigi, ilgai netempdamas, perdodu žodį šią vakarą pranešėjai Alfredui ir enjoy yourself. Okay, sveiki visi. Kastytis sakė, kad you enjoy yourselves. Aš nesu to taip įsitikinęs, bet sakykim, mano mielosios bandomosios žiūrkės, gali būti jų daugiau lytis, jeigu patinka, sakykim taip. Bet idėja yra ta. Pakalbam apie fantastiką. Jūs mane girdit šiaip? Gerai. Galima perjungti maždaug pirmą skaidrę. Gerai, tai vat, kas yra fantastika? Labai įdomus dalykas, kad vat, terminą fantastika, sakykime, britai jo neturi. Pas britus yra speculative fiction, kuris yra labai didelis kietinis terminas, kuris apima viską, ką tik tai reikia, viską, ką tik tai nori, ir jie labai gerai su to gyvena. Terminas fantastika yra kažkas, kad mes randam išimtinai baltų ir slavų kalbose, ir jis iš tikrųjų apibūdina labai daug skirtingų dalykų ir skirtingų žanrų. Ir žanrų galima, sakykime, įvardyti turbūt vieną geriausiai žinomų, tai aišku, fantasy žanrą su Lewisu, su Tolkienu, su dabar tikriausiai ypač populiariu Martinu. Kas laukia paskutinio sezono sostų karų? Nu, vadinasi, yra kas laukia. Jūs būsit labai nelaimingi. Nors, aišku, jeigu jūs žiūrėt Martiną ir tikitės būt laimingi, tai nu, čia jūsų problema. Sakant, yra aišku mokslinė fantastika, science fiction, Asimovas, Clarkas, iš esmės Bradbury's Lemas, kurią beje galima skirstyti dar smulkiau į soft science fiction, minkštąją mokslinę fantastiką, ir hard science fiction, kietąją mokslinę fantastiką. Blemba, tik dabar pagalvau, kad nu, čia galima labai daug negražių dalykų prigalvoti su visais šitais terminais, bet sakykim. Tada, aišku, yra apokaliptinė ir postapokaliptinė fantastika, sakykim, su Wolfu ir The Book of New Sun. Yra distopinė literatūra, Orwellas ir bado žaidinio autorė Collins. Yra keistoji fantastika, weird fiction, kur iš esmės, nu, tipo fantasy, bet iš tikrųjų, kadangi tai taip keista, kad neišeina patogiai niekur įstatyti, tai mes tiesiog pridedam papildomą naują terminą ir toliau su to gyvenam. Ir aišku, pavyzdžiui, pasak Terio Pratčeto, fantastikai derėtų priskirti netgi, pavyzdžiui, maginį realizmą. Nes Pratčetas taip tiesiai šviesiai sako, kad maginis realizmas yra terminas, kurio fantasy rašytojai, kurie nenori prisipažinti, kad jie rašo fantasy, save vadina. O šiaip tai iš tikrųjų mes 20-ame amžiuje esame patyrę labai labai keistą dalyką, ypač tarp aukštesniųjų rašytojų. Nu, labiau populiarių, labiau in the know rašytojų. Ir tai yra, tarp jų yra įsitvirtinęs labai stiprus požiūris, kad rašyti fantastiką yra not cool. Tai yra, aš pavyzdžiui atsimenu maždaug, kai Unės Kaunaitės knygos pristatymas vyko, ir jos paklausė, kokia jos yra nuomonė apie įvairius žanus, ir pasakė, kad jai nuoširdžiai nepatinka mokslinė fantastika ir fantasy. Bet tuo pačiu metu, kai jos paklausė apie jos mėgstamiausius rašytojus, vienas jų buvo Michailas Bulgakovas. Ir aš taip labai nustebau, nes kaip Michailas Bulgakovas nėra fantastinis rašytojas? Turiu galvoju, kada jūs paskutinį kartą matė didelį storą katiną vaikščiantį ir bandyti jums ką nors parduoti? Tai sakant, kada jūs paskutinį kartą kalbėjote su velniu? Nu, rimtai, aš klausiu, ar yra kas nors, sakykim taip. Skvernelis ir Karbauskis nesiskaito. Nu, šiaip o taip, galima kitą skaidrą tada, nieko, bet vat, labai įdomus dalykas, matot, yra atsiradęs požiūris, kad egzistuoja, ypač tarp literatologų, kad egzistuoja du literatūros tipai. Gera literatūra, kuri netelpa jokį žanrą, ir dėl to yra super, dėl to yra verta skaityti,
ir bloga literatūra, kuri telpa į kokius nuo žanrus, ir dėl to yra skirta nu, skaityti tik tai žmonėms, kurie dar nėra pribrendę normaliai literatūrai. Ir tam tikros tiesos yra, nes pavyzdžiui, dauguma žanrų turi labai aiškiai nustatytas taisyklės ir nustatytas struktūras, kurios nulemia ir nusako, kaip istorija turi būti parašyta, kaip ji turi funkcionuoti, kokia ji turi būti, kad ji galėtų skaitytis to žanro istoriją. Pavyzdžiui, detektyvinės istorijos privalo būti istorijos apie seklį, kuris bando išnarplioti žmogžudystę. Yra netgi vadinim 11 įstatų, kurie nustato maždaug detektyvų istoriją. Meilės romanai, pavyzdžiui, juose turi būti meilės istorija. Jeigu meilės romanai yra istorija apie vieną veikėją, kuris gyvena negyvenamoje saloje ir nieko nesusitinka, tai nėra meilės romanas, taip sakant. Galima, aišku, žaisti aiškinti, kad va čia jo prisiminimai ir panašiai, bet jeigu jis negalvoja apie jokį kitą moterį, nieko kito nedaro, visą laiką tik tai kalba apie save, tai negali būti meilės romanas. Fantastika savo ruoštų yra labai įdomi, nes fantastinės istorijas apibūdina ne struktūrą. Tai tu gali turėti labai, labai skirtingas istorijas, labai skirtingo literatūrinio lygio istorijas, bet vis tiek turėsi fantastiką. Nes fantastika būdina literatūriniai motyvai, tai yra, kokie yra elementai panaudojami toje istorijoje, kaip jie panaudojami, kokie, sakykim taip, ir skaitytojo ir rašytojo požiūris į šiuos motyvus. Tai yra, ką aš turiu omeny, yra, kad, kaip pavyzdžiui, skaitot fantastiką, tik jūs, tik rašytojas, gana rimtai suvokia, jog šitie dalykai nėra tikri. Puikiausias pavyzdys, sakykime, yra įvairios modernios NSO teorijos. Jeigu vidukas parašo istoriją, kaip vat, jis vat, netyčia nukeliavo į slaptį JAV kariuomenės bazę, kuris susitiko su ufonautais, kurie jam papasakojo, kaip ufonautai vat, jie iš tikrųjų sukūrė visą žmoniją ir dabar viskas slapta valdo. Kaip atskirti, ar tai yra vat, mokslinė fantastika, ar tiesiog crazy conspiracy talks? Iš esmės, jeigu vidukas tai parašė maždaug kaip knygą ir išspausdino, tai yra mokslinė fantastika. Nes ir autorius, ir skaitytojai supranta, kad jis čia nu, nerimtai. Tai yra, nu, nenukeliavo jis tenai, sakykim taip. Nesusitikau fanautų. Jeigu vidukas vat, rimtai tiki, kad jis tai padarė, čia jau kita istorija, bet mes apie tai nešnekėsim. Ir tada, aišku, atsiranda toks labai įdomus požiūris išpopuliarėję šiuolaikinėje, modernioje, vat, moderniame senovės supratime. Ir jis yra tas, kad vat, žmonės išmoko nerimtai kažką daryti 18 amžiaus vidury. Nu, sorry, bet čia toks populiarus įsitikinimas, kad ant kurio beje važiuoja visos ancient aliens theories ir panašiai, kad senoviniai žmonės nemokėjo meluoti. Senoviniai žmonės neturėjo tokio dalyko kaip pasimėgavimas. Senoviniai žmonės viską teisingai užrašė, bet kadangi jie nebuvo labai protingi, tai jie užrašė neteisingai. Įdomiausia beje tai, kai vat, tie, visi ancient aliens čiuvakai tokie kaip mūsų mylimasis Sokopulosas šneka apie senovinės civilizacijas, jie visada šneka apie nebaltųjų civilizacijas. Pastebėjot? Tai sakant, vat, actekai, egiptiečiai, jie vat, nebuvo pakankamai platingi, kad galėtų pastatyti savo piramidės, dėl to ateiviai turėjo padėti. Bet Partenono graikai taip patys kuo puikiausiai pastatė, jo. Ir Koliziejų maždaug niekas neturėjo padėti. Nu, pagaunat problemą, pagaunat visas šitas nesąmonės. Gerai, galima kitą skaidrę? Ir vat, tai galima paklausti, kada atsirado fantastika. Nu, pagal mano vartojimo apibrėžimą, jūs beje, jeigu jūs, vat, sakykim, studijuojat universitete ir panašiai nevartokit, nes gausit pilosų, nes aš pas asmeniškai nesu literatūrologas, nu, bet jį galima naudoti. Jeigu jūs jį galite padyti labiau moksliškai ir prastumti, tai more power to you, bet sakykim. Ir tada, aišku, kyla rimtas klausimas, ką mums reikia vadinti pirmuoju fantastiniu kūriniu. Nu, šiuo atveju, kaip jau sakiau, terminą fantastika mes vartosim vos ne kaip termino spekuliatyvioji fikcija sinonimą. Ir pagrindinė idėja yra ta, jog tai yra kūrinys, kurio ir autorius, ir skaitytojai tikrai žino maždaug, kad nu, nepriima to už gryną pinigą. Tai yra, jie gali priimti rimtai gilesnės mintis ir idėjas esančias tame kūrinyje, jie gali rimtai priimti
tokius idealus, kuriuos bando rašytojas pristatyti, bet jie paties teksto nepriima rimtai. Ir tada mes, aišku, turim kai kurias tam tikras bėdas. Vienas iš variantų tai yra laikyti, kad pirmasis toks tekstas yra Gilgamešo epas. Du rašytojai, čia paminėti Lesteras Delarėjus ir Pieras Versinas, siūlo manyti, kad tai yra pirmasis fantastinis kūrinys. Dėl ko taip galima manyti? Na, kaip čia pasakius, fantastinis epas nėra religinis tekstas. Čia šitą reiktų prisiminti. Tai yra, epas šiuo atveju yra grožinis literatūros kūrinys, kuris nors gali inkorporuoti įvairius religinius elementus, nebūtinai priklauso religiniam kanonui. Tai yra, Gilgamešo epas, kitaip nei sakykim, koks Enuma Elish, kai aukštybėse, ne visai aišku, ar jis prisiskiria tam kanonui. Tai yra. Ta pati problema, pavyzdžiui, vyksta su Iliada ir Odisėja. Tai yra, greičiausiai tai nebuvo religiniam kanonui priskirti tekstai, bet jie galėjo būti suvokti kaip tam tikros religinio kanono perinterpretacijos. Problema, aišku, ta, kad aišku, atsirandant kitos tam tikros problemos, sakykime, senovės graikiai ir romėnai nuoširdžiai tikėjo, kad troja egzistavo. Nu, aišku, iš tikrųjų egzistavo, dėja, nu. Bet vat, jie tikėjo, kad tikras daiktas tikrai įvyko. Senovės šumerai irgi tikrai tikėjo, jog Gilgamešas gyveno. Tai yra tarp Uruko karalių sąrašo, jis yra vienas iš karalių beje. Įrašyto valdžiusi beje po Tvano. Ten netgi yra tslus sąrašas, karalių, kurie valdė prieš Tvaną, karalių, kurie valdė po Tvano. Ir, na, aišku, mano oponentai sakytų, kad, nu, žinai, Alfredai, tu nusišneki. Čia, nu, žmonės aiškiai rašė apie tikrus dalykus. Ir nu, Homeras rimtų veidų tikėjo, kad vat, kažkur Graikijos salose gyveno kiklopai, skyliai ir charybdė, ir visi, atsiprašau, painėjimą daug, kad gyveno vat, kiklopai, kad kažkur gyvena burtininkė Kirkė, kuri gali paversti vyrus kiaulėmis, kad iš tikrųjų gyvena vat, nimfė Kalipso, pas kurią Odisėjas buvo parpuolęs ir visais kitais tokiais dalykais. Ir kai jie vat, rašė apie Gilgamešą, jie irgi rimtai tikėjo visais tais tomis istorijomis esančiomis tenais. Jie tikėjo požemio pasauliu, jie tikėjo žmonėmis skorpionais, kurie prižiūri požemio pasaulio duris ir panašiai. Ir nu, sorry, Hebra, ne argumentas. Nes ir šiomis dienomis yra daug mokslinės fantastikos rašytojų, kurie labai, labai rimtai tiki tuo, ką rašo. Pavyzdžiui, gerai, pirmas klausimas, kiek šiaip pas mus tolkienistų? Yra? Yra, gerai. Nu, pavyzdžiui, paimam Tolkieną. Tolkienas, sakykime, nu, žininko, jis netikėjo, jis greičiausiai netikėjo elfais, jis greičiausiai netikėjo dvorfais, bet visa jo mitologija buvo labai rimtai paremta krikščioniškomis tėmis, kuriamis jis labai rimtai tikėjo. Arba tas pats Liūrisas. Nu, Narnijos kronikos yra 100% fantastinis kūrinys. Jei kas nu, su manim nesutinkat, nu, galim padiskutuoti, bet, nu... Tikėjimas idėjomis už vaiko, tai čia ne tik idėjos, čia nuoširdžiai tiki, kad yra dievas. Nu taip. Čia nuoširdžiai tiki, yra skirtumas, tai yra, pavyzdžiui, Liūrisas nuoširdžiai tiki, kad yra Jėzus. Aslanas yra Jėzus. Allah in Jesus. O pažiūrėjau, jeigu tu savo religijos tiesoks, nu, padarai. Mhm. Tai čia tada tu tiki to, ką rašai. Bet neįdėjo, kad... Nu, taip, taip. Iš esmės, nu, yra daug autorių, kurie, vat, paima savo religinius įsitikinimus ir, nu, juos inkorporuoja į savo tekstus, bet dėl to nereiškia, kad viskas, ką jie ten parašė, yra tai, ko jie tiki. Plus dar yra kita bėda, sakykim taip, jeigu tiesiog su tais visais senoviniais tekstais. Matot, senovė yra toks labai, labai ilgas laikas. Man pritarė. Ir, nu, sakykim, laikotarpis, kuris... Paimkim, sakykim, Mesopotamijos civilizaciją. Jeigu paim, nuo Sargono iš Akado imperijos įkūrimo iki Neo-Babilonijos imperijos sunaikinimo,
mes gaunam apie 2000 metų. Nu, 2000 metų tos pačios civilizacijos. Tos pačios, kurie Gilgamešo epą skaitė, ir Enumaeliš maždaug deklamuodavo ir panašiai. Ir tada, kai mes, pavyzdžiui, pasižiūrim, kas yra 2000 metų. Aš žinau, kas yra 2000 metų. Tai mes gaunam laikotarpį nuo 17 metų po Kristaus iki dabarties. Kas yra nu didelis laiko tarpas ir žmonių požiūris gali labai smarkiai pasikeisti per tą laikotarpį. Galima kitą skaidę? Aha. Nu bet, kaip čia pasakius, sakykime, Gilgamešo epą, Iliadą, Odisėją, Ramajaną, nu, vis tiek ne visai aišku, tai yra galima prisikabinti. Tai yra galima sakyti, kad žmonės, na, labai, labai rimtai tikėjo visko, kas ten vyksta, kad jie visą šitą užrašė be kropelytės, vat, maždaug abejonės. Kad, pavyzdžiui, senovės indai nuoširdžiai tikėjo, kad Šri Lankoje buvo Rakšasų imperija, jog, sakykim, Homeras rimtai tikėjo tuo, ką jis maždaug rašė ir panašiai, kad Gilgamešo epą užrašytai nuoširdžiai tikėjo, kad tai buvo kažkas, kas įvyko tikrovėje. Nu, tarkim. Plius atsiranda kitos tam tikros bėdos, maždaug ne visada aišku, pavyzdžiui, ta pati senovinė literatūra priklausomai nuo laikotarpio gali būti su tos pačios civilizacijos ar tos pačios grupės suvokta tiek kaip grynas pažodinis tekstas, tiek kaip alegorija, tiek kaip, pavyzdžiui, alegorija. Nu, sakykime, senovės Graikijoje dauguma filosofų, tas pas Sokratas, tas pas Platonas, tas pas Aristotelis, rimtai senovės graikų metus nežiūrėjo. Jie visi tai suvokė kaip tam tikrus alegorinius, kitais žodžiais, išgalvotus tekstus, kurie pasakoja tikrus dalykus, bet netikras istorijas. Gerai, galima toliau? Kaip jau galima paminėti, ypač problematiška, vat, kaip prasideda autoriniai kūriniai. Sakykime, Homero Iliadą Odisėją, Ovidijos Metamorfozės, Virgilijaus Eneidą padėtis. Nes, pavyzdžiui, pas Virgilijus, tai jis tikrai nerašė Eneidos... Virgilijus Eneidą parašė, tiesa? Čia jeigu ką dėl visako. Pavyzdžiui, Virgilijus, tai jis nuoširdžiai nemėgo to, kad jis parašė Eneidą. Jis... jau parašė maždaug Romos imperatoriui paliepimu, žiauriai dėl to save kaltino, nu, greičiausiai rimtai visą šitą dalyką tai tikrai nežiūrėjo. Su Homeru, aišku, sunkiau, nes kurį laiką net ne visai aišku toks daiktas, kaip Homeras egzistavo. Ir jeigu jis egzistavo, jis iš tikrųjų buvo vyras. Ir jeigu jis buvo vyras, jis iš tikrųjų buvo aklas. Nu, panašios atitinkamai problemos. Kaip prasideda filosofinė literatūra senovės graikijoje, tai mes iš viso turim žiaurių bedų. Tai yra, nes... Beje, pasakysiu, viena iš dabar pačių populiariausių pseudomokslų idėjų yra grinai atsiradusios dėl jau mano minėto įsitikinimo, jog senovėje žmonės nesugebėdavo meluoti. Nu, aš kalbu būtent apie Atlantidą. Sakykime, Timajoje Platonas kalba apie Atlantidą, aprašo visą šitai, aiškina, kad vat, čia Solonas buvo nuvykęs atitinkamai į senovės Egiptą. Ten senovės Egipto žiniai jam papasakojo labai gerą tokį įdomią istoriją apie senovėje vykusį karą tarp Atlantidos ir dar senesnių Atėnų. Ten jie labai kariavo, Atėnai buvo žymiai geresni bei už Atlantidą, kuri galiausiai degeneravo, nes ji nebuvo tokia gera valstybė. Ir galiausiai jos sunaikino kažkoks baisus kataklizmas ir nieko neliko. Ir po to, vat, tame pačiame dialoge sako, nu, įdomio tai mums čia istorija papasakojai. Ir tada kyla labai rimtas klausimas. Ar istoriją apie Atlantidą reikia suvokti pažodžiui? O ne pačiu, kaip jinai fantastinė istorija skirta, nu, parodyti tam tikrą maždaug pointą. Ir sakant, parodė tam tikrą įsitikinimą. Nes jeigu skaitai Timajų atskirai, tai yra be viso likusio platoniškoje kanono, tai kaip ir viskas tvarkoja, tai yra pasakoja, knyga pagrindė skirta maždaug kosmologiniams problemams, Atlantida, viskas fine. Tada paėmė maždaug valstybę,
ten matai, kad va, tie senovės Atėnai, jie totaliai kaip Platono, kaip at Sokrato aprašyta tobula valstybė, kur viskas super taip gerai, kaip turi būti. Ir parodėte, kad va, šita žymiai mažesnė, bet tobula valstybė, kuo puikiausiai gali atmušti žymiai didesnė priešiškai jums valstybė. Ir tai kyla rimtas klausimas. Platonai, ar tu čia nebandėjai mums kartais prikišti savo politinės teorijos? Ir greičiausiai bandė, nes Platonas jau buvo toks žmogus. Sorry, bet turiu. Ir galima kitą? Ir dabar bus pats svarbiausias klausimas, kuris mums padės nustatyti, kada atsirado pirmoji fantastika. Ir tas klausimas yra, aš noriu, kad visi jį įsiklausytumėt. Nu, pirmas klausimas, ar yra čia neskaičiusiu Douglaso Adamso keliautojo autostopu vadovas po galaktiką? Ar bent jau negirdėjusiu nieko, kas ten į tokio yra? Nu, kad visiškai neaišku. Nu, ne tiek, kad maždaug reiktų aiškinti. Jeigu nežinot, pasiklauskite savo kaimyno, jis tai paaiškins. Greičiausiai geriau už mane. Ir dar pagrindinis klausimas, ar keliautojo autostopu vadovas po galaktiką yra fantastika? Aš vat nuoširdžiai klausiu, tai yra, kas sutinka, pakelkit rankas. Nu, gerai, dauguma, taip sakat. Nu, dauguma. Kas yra gerai, sakim taip. Nes koks yra reikalas? Keliautojo autostopu vadovas po galaktiką, nu, yra humoristinė satyrinė knyga. Adamsas nebando mus su kažko išmokyti apie kosmosą. Tai yra, nu, vagonai neegzistuoja iš tikrųjų. Ir Adamsas nebando mūsų įtikinti, kad vat, pagal evoliucijos teoriją tai galėtų išsivystyti evoliuciškai tokia rūšis, kuri visiškai neturėtų estetinio pasigėrėjimo ir būtų tobuli biurokratai. Ne, that's not the idea. Idea yra, kad vat, jeigu mes duosim biurokratams viską nurodinėti, tai bus nefaina, sakykim taip. Ir galima toliau tada? Ir tada mes gaunam pirmą tekstą, kurį tikriausiai galima suvokti kaip mokslinė fantastika. Tai yra Luciano iš Samostato, graikų kalba rašusio Siro autoriaus, gyvenusio antrame amžiuje po Kristaus, kūrinys tikra istorija, kurį galima suvokti maždaug ir kaip satyrinį kūrinį, ir kaip, sakykim, proto mokslinė fantastika ir dar įvairiai, na, mes tikrai žinom, kad tai nėra religinis kūrinys. Tai yra, čia gana aišku. Ir ten yra labai įdomių istorijų. Pavyzdžiui, viena pagrindinių istorijų, kad Lucianas iš Samostato, aprašydamas savo įvairias keliones, anapus Heraklio stulpų, ten iš tikrųjų labai įvairių įdomių istorijų yra, sakykim, kaip jis netyčia nukeliauja į salą, kurioje aptinka moteris augančias iš žemės ir keletas jo vyrų labai jomis susižavė, sakykim taip, wink wink, nudge nudge, ir po to jums tenka tos vyrus palikti, nes jie irgi pradeda įleisti šaknis, ir irgi tokie pasidaro ir, nu, jie keliauja toliau. Bet įdomiausia iš tikrųjų dalis yra tai, kad Lucianas Samostato tikroji istorija yra turbūt pirmasis tekstas, kuriame mes aptinkame tarpplanetinį konfliktą. Nes Lucianas Samostato tekste, jis aiškina, kad, nu, mes su savo Hebra plaukėme maždaug laivų per Atlantą, viskas buvo fainai, bet tada pakilo didžiulis viesulas, nusvedė mus į patį Mėnulį, kur vat, mes susitikom Mėnulio karalių Demioną. Ir pasirodo, kad Mėnulio karalius ir Demionas šiuo metu kariauja su Saulės karaliumi Faetonu dėl rytinės žvaigždės. Iš esmės dėl Veneros. Kas vat, tenais galės įkurti savo koloniją. Ir jo labiau jie ten pasakoja apie įvairias keistas gyvas būtybės, kurias atsiranda Mėnulyje. Tarp jų, beje, sakykime, yra milžiniški vorai, kurie nutėsia didžiulius tinklus nuo Mėnulio iki rytinės žvaigždės, bet kurias gali judėti Mėnulio karaliaus kariauna. Jis taipogi, sakykim, pasakoja apie tai, kokius keistus gyvūnus turi Mėnulio karaliaus kariauna. Sakykim, Mėnulio karalius eina į karą su milžiniškais grifus primenančiais paukščiais, ant kurio juda jo, sakykim, ir raityje, ir taipogi su tokiais koriniais paukščiais, kurie atrodo kaip milžiniški paukščiai, tiesiog jums vietoj sparnų salotos. Tuo tarpu Saulės karaliaus kariauna keliauja
su milžiniškomis skraidančiomis kruzdėlėmis, kurias naudoja kaip savo žirgus, su tam tikrai, bei laidų į priešininkus iš katapultų milžiniškus ridikus. Jeigu kas nors, vat, jeigu į ką nors tas ridikas pataiko, tas žmogus iš karto miršti nuo siaubingos gangrenos. Tai čia toks proto bio ginklo įsivaizdavimas. Čia beje nėra vienintelį dalyką. Galiausiai beje karas baigėsi, ten netgi yra, pavyzdžiui, aprašytos papildomos samdinių grupės iš kitų planetų, nes Saulės karalius tam, kad jam vat, padėtų, pasikviečia kelis šimtus šungalvių samdinių iš Sirijos žvaigždės, kurie nu, nelabai ką iš tikrųjų nuveikė, bet svarbiausia, kad tai kažkas tokio įvyko. Galiausiai Saulės ir Mėnulio karaliai pasirašo, iš esmės Mėnulio karalius kapituliuoja, pasirašo sutartį su Saulės karaliumi, abu bendrai nusprendžia kolonizuoti rytinę žvaigždę. Veneros planetą, bet vat, Mėnulio karalius yra dėl to priverstas mokėti kiekvienais metais tam tikrą duoklę Saulės karaliui vergais. Kad, nu, ne tik vergais, iš tikrųjų kaip vienais įkaitais, kad nu, neišsidirbinėtų, sakykim taip. Ir abie ir kitos istorijos, taipogi vėliau Lučianas rašo, kad vat, kai jau grįžta į žemę, jį ir jo žmonės praryja 200 mylių ilgio banginis, ar tiesiog jūros pabaisa, ir vidurėjais kovoja prieš baisius žuvežmogius, kurie tenais yra jau įsikūrę savo vat, gyvenamąją erdvę. Galiausiai jis vat, užmuša banginį uždegdamas milžinišką laužą, dėl ko banginis uždūsta, tada jie atidaro jo burną iš vidaus ir išplaukia. Pabaigoje Lučianas beje pažada, kad vat, aš parašysiu dar daugiau istorijų ir toliau pratęsiu visą mūsų nuotykį, ir to niekada nepadaro, kas yra laikoma vienu didžiausiu melu, kokie yra parašyti Lučianui. Ką mes galim pasakyti? Šis kūrinys nu, tikrai nebuvo parašytas rimtai. Tai yra tiek autorius, tiek nu, autoriaus įsitikinimų. Skaitytojai turėjo suprast, kad nu, Lučianas išsidirbinėja. Nes jo, iš tikrųjų, pirmas teiginys jo knygoje yra, kad viskas čia yra išgalvota. Nu, bet čia nėra pabaiga. Tai yra, nu, nebuvo taip, kad mokslinė fantastika gimė, vat Lučianas kažką parašė, numirė ir tada atsirado tik 19 amžiaus pradžioj, kai Marija Šelė parašė savo knygą. Galima toliau? Taip beje nėra ir reikia beje pastebėti, kad europiečiai, nu, gerai, Sirai šiuo atveju, bet nu, Romos kultūrai užaugė, nėra irgi vienintelė tauta, kuri turėjo savo tam tikrus atitikmenis. Kitas galimas variantas yra, sakykim, Taketori Monogatari arba Kaguya Himeno Monogatari. Bambuko kirtėjo istorija arba princesas Kagujos istorija. Ir labai svarbus elementas yra tas, kad Monogatari terminu Japonijoje yra įvardymus būtent išgalvotos istorijos. Tai neišgalvotos istorijos, epai ar kas nors kito turi savo atskirius terminus. Monogatari yra iš principo grožinė literatūra. Ir kas tenais įvyksta? Kad vat, parašyta 10 amžiuje Japonijoje, pagrindinė veikėja yra iš Mėnulio tautos kilusi princesė Kaguja. Tai yra jos tėvas, bambukų kirtėjas, vieną dieną atranda didelį žėrintį praskeltą bambuką, pasižiūri, jo viduje randa labai gražią mergaitę, kurie akivaizdžiai yra ne į žemės atvykusi. Iš esmės, Mėnulyje vyko politinės problemos, dėl to Mėnulio valdančioji maždaug dinastija nusprendė išsiųsti savo vaiką į saugią zoną. Nu, sorry, bet čia jau totaliai kaip tam tikrą žvaigždžių karų įkirtas dalykas. Nu, aš negaliu. Ir yra labai graži, ir dėl to labai greitai visi išsiaiškina aplinkiniai, kad maždaug, blemba, ant tokio graži noriu vesti. Ir eina pas ją maždaug įvairūs, kaip nais, žmonės norintys apsiženyti ir kiekvienam iš jų duoda neįmanomą užduotį. Sakykim, surask, va, nukeliauk į vandenynų dugną ir atneš man stebuklingą perlą, atrask stebuklingą stebuklingą kriauklytę, kurias vat, naudoja kregždės, kad lengviau dėtų kiaušinius ir panašiai, nu, tokius įvairius dalykus. Nė vienam nepasiseka, galiausiai ateina imperatorius į pirštis, jam pasako, nu, kadangi aš tave gerbiu, tai aš tau neduosiu tokios užduoties, bet vis tiek nenoriu ženytis.
Galiausiai, pačioje istorijos pabaigoje į žemę nusileidžia dangiškųjų būtybių grupė, tokiai va žvilgančiai karietoj, apvalioj, pasako, nu gerai, susitvarkė, čia aš gražinu, sakykim taip, kad žinotum, bet maždaug princesė Kaguja metas grįžti atgal, ji labai nuliūsta, duoda imperatoriui nemirtingumo eliksyro, šiek tiek taip, kad galėtų nemirtingai gyventi, apsirengia plunksnų drabužius, kurios apsirengus jį pamiršta visus žmonių dalykus ir žmogiškus jausmus ir nuskrenda atgal į mėnulį. Imperatorius po to beje liepia tą eliksyrą nunešti į Fudžio kalną ir sudeginti maždaug. Ir dėl to iš Fudžio atėjimo o tos kyla dūmai. Pagrindinė idėja yra ta, kad panašiai kaip ir moksliniai fantastikoj, autorius ir skaitytojai nepriima šitos istorijos kaip už gryną pinigą. Tai yra, jie neprivalo tikėti, kad vat, iš tikrųjų Kaguja gyveno, iš tikrųjų ten vat, atitinkamai imperatorius ją labai norėjo vesti, iš tikrųjų vat, Fudžio kalnas dėl būtent tokių priešašių žymiai svarbiau yra gilesnės idėjos, kurios atitinkamai visą tai nurodo. Galima toliau? Tas pats galioja ir atimiesiams ir vidurio rytams. Ir būtent tūkstančio ir vienos nakties maždaug knygai. Nes, pavyzdžiui, žinot, bet yra viena iš tų gaisų istorijų, kad tūkstantis ir viena naktis yra viena nedaugelio knygų, kurią jeigu vat, iš karto prisėdęs visą perskaitysi, išprotėsi. Iš tikrųjų yra pasakymas tokios, kad vat, čia viena iš tų knygų, kurios gali išversti žmogų iš proto. Ir, kaip manau, daugumą žinot, tūkstantis ir viena naktis yra parašyta labai įdomiu struktūriniu būdu. Tai yra, pagrindinis dalykas yra tas, jog yra įsiutęs karalius, kuris nepasitiki moterimis ir kuris vat, ima vis po kiekvieną naktį po naują moterį žmoną, o su ją permiega, o ryte ją nukirsdina. Ir taip jis jau darė kurį laiką, nu, bet kadangi jis karalius, ką tu jam padarysi maždaug. Ir galiausiai jis nusprendžia tą patį padaryti Šehrazadai, savo vizirio dukrai. Ir vizyris, pavyzdžiui, galvoja, nu blemba, čia bloga idėja, nu aš žinau, kas įvyks, sakykim taip. Šehrazadas sako, nesijaunink tėti, I have a plan, maždaug. Ir nusprendžia pasakot į karalių istorijas. Ir vis nepabaigia. Bet čia yra dar įdomiau, kad ne tik tai pačios istorijos yra sudėtos vienoje istorijoje, labai dažnai tūkstančio ir vienos nakties pasakose yra kitos pasakos. Tai yra Šehrazada pasakoja istoriją, kurią nutraukia pačioje istorijoje esantis kitas veikėjas, kuris pradeda pasakoti savo istoriją, kas iš viso gali baigtis tuo, kad kai kuriuose vietose to veikėjo istorijai esantis veikėjas pradeda pasakoti savo istoriją. Nu ir pats faktas, kad iš tikrųjų Šehrazados pasakose yra labai daug įvairių skirtingų tekstų nuo pamokymų, religinių, dalykų, kurie turėtų tave pamokyti religijos, dalykų, kurie kalba labiau apie karą, taip kaip yra teisinga, humoristinių pasakų ir panašiai. Nu, iš esmės tai yra labai, labai sudėtingas tekstas iš labai daug skirtingų dalių. Ir galima visai sakyti, manyti, kad vat, kai kurios turi tokių labai panašių mokslinės fantastikos elementų. Ar netgi tiesiog fantastikos elementų. Viena jų, sakykime, yra vadinamas ir žalvarinis miestas, kurioje yra aprašoma, kaip vat, tam tikra grupė žmonių keliauja į Sacharos dykumą atrasti vat, senovėje egzistavusi turtingą miestą, kurio gyventojai tiesiog galiausiai išmirė. Ir tenas tarp dalykų, kurios mes atrandam, tikrai yra, pavyzdžiui, automatonai. Pavyzdžiui, vienas iš dalykų, kurios keliautojai randa, yra žalvarinis raitelis, kuris rodo ranką į miesto pusę, jeigu jo paklausė atitinkamai, kad galėtum tenais nukeliauti. Jie ten pogi atranda marionetės, kurios šoka nepaisant to, kad yra nepritvirtintos ir daugybė kitų tokių atitinkamai dalykų. Kitas, pavyzdžiui, istorija yra Bulukijo nuotykiai, kur vat, nemirtingumo augalo ieškantis pagrindinis veikėjas aplanko rojų, pragarą ir tada įvairias salas, kurias galima suvokti ir kaip salas kur nors Indijos vandenyne ir kaip netgi kitus pasaulius. Galiausiai jis netgi regi karą tarp tikinčių ir netikinčių džinų ir galiausiai pasimokęs vat, grįžta atitinkamai atgal. Kaip jau sakiau, labai aišku yra tai, jog pati tūkstančio ir vienos nakties struktūra aiškiai nurodo, kad tai nėra religinis ar tiesiogiai suvok turimas tekstas.
Nes, nu, tai yra istorijos. Ir nuo pat pradžių pasakyta, kad tai yra istorijos, kurias kažkas pasakoja. Galima kitą? Tai vat, o vat, fantastika beje niekur nedingo ir viduramžiais. Iš pradžių mes, aišku, turėjom Homerą, Virgilijų ir Ovidijų, kurie buvo vis dar gana populiarius tarp skaitytojų, tačiau dabar jie buvo interpretuojami jau, kaip čia pasakius, nu, labiau per fantastiškai. Ir įvairūs keisti dalykai dažnai būdavo interpretuojami, kad, nu, čia norėjo papasakot, čia išsigalvojo ir panašiai. Tada taipogi, pavyzdžiui, buvo labai populiarūs automatonai įvairiose tuometinėse romanuose. Tada Peregrimage de Charlemagne, Roman Dienėjas, Roman de Troje, Canterbury Tales'ose vis sutinkami tokie įvairūs keisti automatonai. Pavyzdžiui, Canterbury Tales vienoje iš istorijų yra aptinkamas mechaninis arklys, kuris gali judėti tenais, kur reikia, maždaug. O pavyzdžiui, Peregrimage de Charlemagne, Karolis Didysis ir jo riteriai paladinai nuvyksta į Konstantinopolį. Po to beje, kai Karolis Didysis paklausė savo žmonos, jis yra gražiausias karalius pasaulyje ir jam pasako, kad ne. Konstantinopolio karalius Jugas yra gražesnis už tave. Ir norėdamas tai išsiaiškinti, maždaug nuvyksta Karolis į Konstantinopolį ir mato, lemba, nu rimtai Jugas už mane gražesnis. Galiausiai, ten beje iš tikrųjų labai įdomi istorija, nes pamatė įvairius mechaninius stebuklus, kurios Jugas turi, jie visi prisigeria, tada nueina pas save miegoti ir pradeda labai garsiai girtis įvairiomis nesąmonėmis. Tai pavyzdžiui, vienas riteris aiškina, kad vat aš galėčiau per vieną naktį permiegoti su visų šimtų Jugo doktor, su šimtų merginų, kitas aiškina, kad vat aš galėčiau ant vienu metu stovėti ant dviejų jojančių arklių ir žongliruoti tyrimo boliais ir panašiai. Nu, Jugas viską išgirsta. Kitą rytą, vat, kai jie pasirodo, maždaug paaiškina, kad, nu, hebrai šiandien nesąmonė šnekat maždaug, negražu taip. Jie, Karolis Didysis ir jo paladinai labai susigesta, pasimeldžia, tada ateina angelas ir padeda jiems įvykdyti viską, ką jie buvo pažadėję. Pabaigoje galiausiai Jugas, vat, nustebęs, nusprendžia tapti Karolio didžiojo vasalu, o Karolis Didysis atleidė savo žmonui už tai, kad taip negražiai vat, jį lygino, grįžta atgal į Frankiją. Ne, Jugas lieka maždaug Konstantinopolyje. Smart. Smart, taip. Gerai. Galima... Toj, įdomus dalykas, kad, pavyzdžiui, tam tikra fantastika buvo atsiradusi netgi įvairioje dailėje. Tai yra, senoviniai manuskriptai labai dažnai būdavo įvairiai iliustruojami. Yra pagarsėję, kad yra pasidarę gana garsu tokie dalykai, kaip, sakykim, riterių kovo su triušiais. Sakykim, tai, kas čia pavaizduota, tai yra pusiau riterio, pusiau kentauro kova su sraigė. Ir viena iš bėdų, kad, na, kai čia pasakius, šiuolaikiniai tyrinėtojai ne visai žino, kodėl tai buvo padaryta. Tai yra, yra teorijų, pavyzdžiui, viena iš teorijų teigia, kad sraigės iš tikrųjų simbolizavo longobardus. Bet niekas nėra įsitikinęs. Ir viena iš galimybių buvo, kad net jeigu tai buvo vartojami kaip tam tikri simboliai kažkam perteikti, jie vis tiek buvo vartojami suvokiant, kad nu, nėra tokio daikto, kaip pusiau ritidai, pusiau kentauriai kovojantį su sraigėmis. Atsiprašau, netyčia nežinai, ant šito piešinio nebuvo rasta liekanų to, ką vartojo piešinis. Nežinau, tikrai nežinau. Nes šitą hipotezę patirinėtų daug reikia. Aš tikrai žinau, kad buvo, kad bent kai kurie vienuoliai tikrai naudodavosi, nu, naudodavo protą išplėšinčias medžiagas. Ir viena iš senesnių teorijų, dėl ko atsirado tonzūros, buvo tai, jog galva buvo išskutama tam, kad būtų galima dėti ant jos musmerių galvas atitinkamai, nu, matytum dievą. Aš nežinau, ant kiek iš tikrųjų tai yra pagrįsta, niekada nesidomėjau, bet tai buvo tikras dalykas, kurį bent vienas mokslininkas nuoširdžiai bandė prastumti kaip paaiškinimą. Galima toliau? Taipogi aptinkam kai kurių labai įdomių idėjų. Pavyzdžiui, kurioje istorija destrukcionis Troje, tai yra Trojo sunaikinimo istorija, kuris iš esmės buvo modernus Trojos karo perrašymas iš krikščioniškos perspektyvos, mes atrandam pirmąją krionikos idėją.
Okay? Tai yra aprašyti, kad, pavyzdžiui, po to, kai Achilas užmuša Hektorą, Trojos karalius Priamo sūnų, Priamas sukonstruoja nu, tokią super duper mašiną, kuri vat, įvairius kyščius vat, judindama sugeba palaikyti Hektoro kūną toliau gyvą. Tai yra taip, kad jam toliau auga barzda, auga nagai ir panašiai, tai yra įsiramidęs, bet galbūt jį būtų įmanoma toliau prikelti. Ir tai yra beirus 14 amžiaus laikotarpis, gal netgi 13, taigi čia jau pakankamai sena idėja. Kitas dalykas yra, pavyzdžiui, Aleksandro romanai. Tai buvo visas didelis atskiras žanras, kurį galima apibūdinti kaip Aleksandras didysis does cool things. Tarp jų įdomesnių, viena tikriausiai mano mėgstamiausių, kurie beje nuolatos ufologai pasigauna, aišinant, kad nu, tikrai turėjo dėl to matyti nuo savo, nu, tikrai turėjo, nes va, tokius dalykus negalėjo išsigalvoti. Ir va, istorija yra tokia, kad iš esmės Aleksandras didysis nusprendžia nuskristi link žvaigždžių. Ir tam jis pasigamina mašiną. Jis jie pasigamino labai įdomiai. Jis pasiima karietą, prie jos pririša du grifonus, nu, ant virvio, ir tada paima ilgą kartį, ant jos pamauna gabalo mėsos. Ir yra ta, kad grifonai, kurie nori pagriebti mėsą, skrenda į viršų, bet kadangi jų lenciugai pernelyg trumpi, jis negali pagauti, dėl to jis skrenda dar aukščiau atitinkamai, ir dėl to Aleksandras Didysis tai pasigamina tokią skrendančią mašiną. Po to dievas jį nubaudžia, nutrenkia į žemę ir jis dėl to taip nusileidžia. Čia beje vienas iš pavaizduotų variantų, kaip atrodė. Matot, šeši grifonai, mėsa ant didelio maždaug pagalio ir Aleksandras Didysis sėdintis vidury. Taipogi yra kitos istorijos, kuriuose, pavyzdžiui, Aleksandras Didysis pagamina mašiną, su kuriais plaukėjo po vandeniu ir ten matė įvairius nuostabius dalykus. Kažkai iš viso Žiulio Verno iš tikrųjų prieš istoriją. Galima toliau? Kaip jau sakau, vienas iš tokių populiariausių žanrų tuomet buvo romanai, romansas, kuriuose iš tikrųjų labai dažnai pasireikštavo fantastiniai elementai. Tarp kurių galėjo būti tokie kaip automatonai jau minėti, mitinės pabaigtos, libinai, drakonai, the questing beast ir panašiai. Ir, sakykime, magiškos kelionės, pavyzdžiui, kelionė į Mėnulį Orlando Furioso, kur tiesiog jau užlipa iki Mėnulio. Ir šių romansų buvo trys tipai. Pirmasis buvo romėniškasis, kurio veikiai buvo Aleksandras Makedonietis, Cezaris, kokie nors Trojos karo didvyriai ir panašiai, daug mano minėti būtent tokie buvo. Antrasis buvo prancūziškasis, jo veikiai buvo Karolis Didysis ir jo paladinai, o trečias buvo britiškasis, kurio pagrindiniai veikiai buvo Karalius Artūras ir Apalio stalo riteriai. Ir, pavyzdžiui, kai jau, sakykim, Tomas, ir kai jau buvo parašyta, sakykim, Mort de Artur, jau niekas rimtai netikėjo, kad iš tikrųjų buvo tokios istorijos ir panašiai. Nes, nu, jos visos buvo rašomos paimant kokią nors senesnį istoriją ir ją pagražinant maždaug taip, kad būtų atitinkamai įdomiau. Galima toliau? Plius, bent jau mano nuomonė, tai kaip fantastinė literatūros kūrinį tikrai galima įvardyti Dantės Aligierio komediją divina, dieviškoji komedija. Nes ji... Nu, tai nėra religinis tekstas. Nu, tikrai nėra. Ir niekas 15 amžiaus Italijoje to nesuvokė kaip religinio teksto. Galima? Visiau. Ne, jis viską išgalvojo. Ne, he made everything up. Visiškai. Tada netgi, pavyzdžiui, kuris kalba apie kaip karalius Minas, ima ir teisė sielas atitinkoje pagal tai. Minas neturi jokios veiklos. Kokį velnį jis turi veikti krikščioniškam pragare? Jis Lomos veikėjai, jis antikos personažas, kurį kaip viena iš pragaro teisėjų buvo aprašę antikoje. Everything's made up. Tai jis tiesiog labai norėjo parodyti, ant kiek kieta buvo antika ir ant kiek kieta buvo senovės Roma ir tai eina per visą tekstą. Nes, pavyzdžiui, kodėl, kai jis nusileidžia į patį dugną ir ten jis mato šetoną, Luciferį. Ir šetonas turi tris burnas ir amžinai ryja tris nusidėjimus. Ir kas tie nusidėjimai? Vienas jų yra Judas Iskariotas. Okei, okay, I buy it maždaug. Kiti du yra Kasijus ir Brutas. Kodėl? Nes jie užmušė Cezarį. That's why. Čia pagrindinė idėja. Jie užmušė Cezarį, dėl to jie tokie blogi kaip Judas Iskariotas. Taip, tokį svarbų asmenį. Nu, sorry, yra skirtumas, sakykim, tai Cezarį ir Jėzaus.
Pagrindinis tai vienas jų, tai sakykime, plaukų ilgis, sakykime, tai. Gerai. Nu, bet ką aš noriu pasakyti, kad pavyzdžiui, tais laikais, ir beje, vėliau egzistavo toks dalykas kaip mistiniai tekstai. Tai religiniai tekstai, kurių autorius nuoširdžiai tikėjo, kad jis lankėsi arba rojoje ar pragare, apokalipsis dar kas nors ir aprašydavo savo potyrius. Ir tai visiškai normalu. Bet kuo tai skiriasi, yra tai, kad komedija divina tikrai nėra mistinis tekstas. Tai yra, nu, gerai, jei tu esi labai postmodernistas ir labai prisirašai maždaug autoriaus mirties teorijai, tu gali tai analizuoti kaip mistinį tekstą. Tai yra, aš nežinau, kodėl tu tai darytum, bet taip galima daryti. Nu, matot, daug dalykų yra legalus, tai nereiškia, kad jie yra labai protingi. Gerai, galima toliau? Pats žodis komedija, ar jisai nereiškia to laikotarpio kontekste? Ne. Mhm. Nes tam pabaiga, tai tikrai labai laiminga. Šitą beje aš ir pats nežinoju, tai labai ačiū. Gerai. Naujaisiais laikais, kadangi atsiranda labai daug rašytojų, kurie nusprendžia rašyti savo knygas ne tik tai tam, kad sukeltų, ne tik tai tam, kad kažko religinio pamokytų, bet platintų savo asmeninės idėjas, tai, ką mes vadintume fantastiką, spekuliatyvęją literatūrą, pasidaro žymiai populiariau. Ir tarp tokių variantų, pavyzdžiui, galima įvardyti utopijos žanrą. Tarp jų, pavyzdžiui, yra Tomo Moro utopija. Aišku, problema yra ta, kad su Tomo Moro utopija ne visai aišku, ar ten utopija ar distopija. Nes tam tikrais, nes pats terminas iš tikrųjų utopos tiesiog reiškia vietos, kurios nėra, vieta, kurios nėra. Per kurią beje teka upė Ahidros, kas reiškia vanduo, kurio nėra. Ir viena vertus, pati istorija iš esmės yra pristatyta kaip keliautojo, kuris ten iš tikrųjų buvo nukeliavęs pasakojimai, kurios atmoras išgirdo, nusprendė užrašyti. Ir viena vertus bandoma suteikti tam tikro legitimumo, aiškinant, kad utopija yra sala, kuri kažkur netoli naujojo pasaulio, su tam tikrais būdais, jie naudoja tam tikrus dalykus, kad tai būtų galima pasiekti. Kita vertus, taipogi iš kartų nuolatos yra per tekstą daromi tokie nurodymai, kad nu, bet iš tikrųjų tai negali šito egzistuoti, nes vyrukas, kuris apie ją pasakojo, nu, jo vardas tiesiog iš graikų kalbos verčiant yra nesąmonių tauškėjas, pati vieta vadinasi vieta, kurios nėra. Būtent, Rafaelis nesąmonių tauškėjas. Rafaelis yra arkangelo, kuris atveria akis ir tą parodo tiesą vardas, nesąmonių tauškėjas yra nesąmonių tauškėjas. Dėl to atsiranda labai rimta problema, kaip tiksliai šitą dalyką reiktų interpretuoti. Nes viena vertus, Tomas Moras sako, kad utopijoje niekam nerūpi auksas. Tai yra, nu, vaikai, kol jie dar yra maži, kartais dėjo papuošalus, bet kai tampa normalus ir užaugo, viso šito atsisako. Tai yra, visi dirba, nėra tokio dalyko kaip bedarbystė, ar tinginiavimas, nu, kitų daug gerų dalykų. Kita vertus, jis taipogi aiškina, kad ten yra legali eutanazija, ten labai lengva yra išsiskirti, ten gali apsivesdinti vienuoliai su vienuolimis. Kas yra labai keista, nes Tomas Moras būtent mirė dėl to, kad jis neleido karaliui Henriui VIII lengvai išsiskirti. Taigi labai abejotina, jis visą šitą idėją rašė, nu, labai vien tik pritardamas visos tos šalies idėjomus. Taigi, nu, kaip jau sakiau, pasidaro labai sunku viską interpretuoti. Toliau, pavyzdžiui, yra Francio Gudvino Žmogus mėnulyje, The Man in the Moon, kuris irgi kartais interpretumas kaip vienas pirmųjų mokslės fantastikos tekstų. Labai įdomus beje. Iš esmės, Pedro Gonzalesas, kuris yra vyrukas, kuris turi gauna pabėgti iš Ispanijos dėl to, jog užmušo žmogų per vienoje iš dvikovų, nuvyksta, kurį laiką apsigyvena saloje ir atranda toje saloje labai stiprių laukinių žasų rūšį. Labai stiprių. Ir tada jis pasigamina savo tam tikrą mašiną, prie jos pritvirtina kelias dešimt žasų ir nusprendžia su jie pradėti keliauti. Nukeliauja su jie Tenerife, ten susipyksta su vietiniais žmonėmis maždaug, gauna liept lauk taip. Ir galvoja, dabar keliausiu iki nors į Ispaniją, kur nors keliau ir nepavyksta. Žasis kyla, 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 kyla ir skrenda į mėnulį.
Ir maždaug Pedro Gonzalesas maždaug, ką man dabar daryti? Pakilybėje, skrisdamas į mėnulį, aukštoje atmosferoje, jis atranda labai keistų žmonės, nu, demonus ir piktasias dvases, kurie pasirodo jam moterų ir vyrų pavidalu. Ir sako, žinai, jeigu tu vat, maždaug su jumis sudarysi sandorį, tai mes tavo labai padėsim. Jis sako, nu, sorry, no, maždaug. Jie taip, nu, bet mes tau tada bent duosim maisto. Jis pasiima tą maistą, skrenda, maždaug po 3 dienų iš astą nusprendžia pasižiūrėti, kas ten per maistas, pamato, kad jiem iš esmės pridėjo tai, kas atrodė kaip maistas, iš tikrųjų yra seni gaurai ir arklių išmatos. Sakym taip. Nu, pasityčiai. Galiausiai jis nuskrenda į mėnulį ir atranda, kad mėnulyje gyvena labai išmintingi, aukšti krikščioni žmonės, kurie neturi karų ir jokių problemų. Ir kaip jie tas problemas išsprendžia? Jeigu mėnulyje vaikas nuo mažens blogai elgiasi, jie nuskrieja į žemę, sukeičia su gerai besielgiančių žmonių vaikų ir grįžta atgal. Galiausiai jis ten kažkiek pabūna, pasimoko labai daug įdomių dalykų iš mėnulio žmonių, kurie kalba labai keista kalba, kuri yra kaip muzikinės natos, bet 3 iš jos žasų miršta, jis jau pasidaro išsigandęs, kad galbūt jiems nepavyks grįžti. Dėl to jis pasiima dovanų iš tenais, sėda ir nusileidžia atgal žemyn su savo žasimis. Margaret Cavendish, sakykime, vienas beje pirmųjų moters parašytų tekstų, The Blazing World, pagrindinė veikėja atranda per skylę pietų ašikulį, atranda pasaulį, kuriame gyvena kalbantys gyvūnai, tampa jų karalienė, o tada nusprendžia pasiimtos gyvūnus su kariuomenė, grįžti atgal savo pasaulį ir jų pagalba išgelbėti savo šalį nuo jie puolančios labai piktos imperijos. Nu, vos ne Narnija, sorry. Nu, ir aišku, Francio Bacon naujo Atlantida, kur iš tikrųjų, kai kurie žmonės vat, sako, čia neaišku, ar čia reiktų kaip filosofinį grinai tekstą traktuoti ir kaip dar kažką. Šiandien aprašyta tobula visuomenė, kuri gyvuoja visų taikydami mokslinį metodą. Galima toliau? Taipogi atsiranda kiti tekstai, pavyzdžiui, Johano Keplerio Somnium, sapnas. Kuris iš tikrųjų labai įdomus tuo, nes iš pradžių galvoju, ten bus grinai mokslinė fantastika, iš tikrųjų yra ir mokslinė fantastika, ir fantasy. Ir tai yra labai įdomu. Nes pagrindinė idėja yra ta, jog mažas berniukas ir jo motina išsiaiškina šitą apie mėnulį, išgirsta iš Tycho Brachės Keplerio mokytojų, kad ten galbūt galima nuskristi ir panašiai, ir jo motina pasako, jo, ir aš žinau, kaip iškviesti daimonus, kurie gali mus nuskraidinti mėnulį. Ir jį iškviečia daimonus, jie sako, kad taip mes jūs nuskraidinsim, bet yra labai svarbus dalykas. Tada mes iš pradžių skrisim, bet vat, kai mes pasieksim tam tikrą tarpą, mums reikės sulėtinti savo skridimą, kad jūs neišsitaškytumėte. Ir tai labai svarbu. Plius jis taipogi, pavyzdžiui, po to kalba apie pačią mėnulio maždaug sandrą, sakot, vat mėnulis yra sudarytas iš 2 skirtingų pusrutulių, kurio vieno gyventojai nuolatos mato žemę, o kito niekados nemato žemės. Ir daugybė kitų tokių istorijų. Tai yra žmogus pritaikė savo mokslinę žinias, kad parašytų grinai tekstą, kuris de facto supažindina skaitytoje su įvairiomis su įvairiais mėnulio aspektais. Pabaigoje Kepleris tiesiog atsibunda, apklotas antklodė su aprieštą galvą, tai yra lygiai taip pat kaip jo pagrindinis veikėjas toje istorijoje. Jis da kyla klausimas, ar čia rimtai buvo, ar aš tik susapnavau ir panašiai. Was it all a dream or was it not? It was a dream. It's in the title. Gerai, toliau galima. Kaip jau sakiau, Saganas ir Azimovas tai laiko pirmuoju hard science fiction kūriniu. Nu ir aišku, fantastika ir satyra jo tų laikų buvo best friends forever. Vis dar kažkiek išlikė iš tikrųjų. Vienas pirmų variantų, pavyzdžiui, Cyrano de Bergerako komiška mėnulio valstybių ir imperijų istorija. Cyrano de Bergerakas rašo ir pagrindinį veikėją, irgi vardu Cyrano, kuris nusprendžia, kad labai nori nuvykti mėnulį. Ir jis pirmiausia nusprendžia nuvykti mėnulį, iš esmės susirenka daug butelių, pripildo jos ryto rasos, kuri kai vat ryte turėtų pasit labai lengvai nunešti į mėnulį, apsijasi tokiu diržu, krenta, skrenda į mėnulį ir per vidurį nustoja veikti. Ir jis nukrenta. Ir jis bando aiškintis, kur jis yra. Ir sutinka maždaug prancūziškai kalbančių žmonės, ir žodžiu nesupranta, tada sužino, kad jis yra naujoji Prancūzijoje. Ir aiškina, kaip čia taip galėjo įvykti. Ir galiausiai pateikė idėją, kad vat, kas nuo karto saulė vis išspjauna kokius nors naujus kontinentus
Ir naujai Prancūzija vienas tokių kontinentų, kuris buvo nesenai išspjautas ir vat, dėl to nesenai vat, jis čia buvo taip atrastas. Pamatęs, kad šitas vat, variantas neveikia, Cyrano nusprendžia pasigaminti... Kas čia tokio vyksta? Ok. Cyrano nusprendžia pasigaminti skraidančią mašiną, maždaug. Bet ji nesuveikia. Kita vertus vietiniai sargybiniai pamano, kad nu, gal šito vat, keistuolio mašino bent kažkas naudingo bus, dėl to pritaiso prie tos mašinos fejerverkus, kad ją būtų galima paleisti prie švento Jono krikštytojo dieną ir visiems pasilinksmint, nu, pamatyti kažką gražaus. Cyrano, pasibaisėjęs tokio elgesio su jo kūriniu, nusprendžia juos atmontuoti, bet netyčia uždega fejerverkus ir nuskrieja iki pat mėnulio. Ten jis atranda labai keistus gyventojus, kurie turi keturias kojas, muzikinius balsus ir nuostabius ginklus. Tai yra, iš esmės, tokius primordial death rays. Tai yra, jie turi strėles, kurias jeigu šauni į savo maždaug grobį, tai jos nu, iškepa maždaug tą grobį, kad galėtum po to iš karto valgyti. Jis taipogi tenais susitinka Sokratą, ir Pedro Gonzalesą iš The Man in the Moon istorijos, su kuriais jis kalbasi filosofinėmis temomis. Jie beje prieina išvadų, jog žmonės negali tapti nemirtingi, nes neturi sielų. Ja. Ir prie panašių tokių dalykų. Trečioji daly Cyrano beje pasigamina kitą mašiną, kuri naudoja iš esmės saulės vėją, tam, kad nuskrėtų į saulę, kur jis sutinka žmonės gyvenančius ant saulės dėmių ir jį galiausiai vat, pagauna paukščiai ir teisė už visus nusikaltimus, kuriuos žmonės buvo padarę paukščių giminiai. Galiausiai vienas paukščias jie susimila, jį jam pagelbsi, jis vat, pabėga atgal į žemę, kuris susiranda Tomaso de Kalpanelą ir pradeda kalbėti, kaip vat, seksas turėtų veikti utopijoje. Aš neskaičiau. Jie tiesiog apie tai pradeda diskutuoti, vat, kaip tai turėtų veikti. Tada Jonathan Swift'o Guliverio kelionės irgi yra iš esmės satyrinis kūrinys, kuriame pagrindinis veikėjas aplanko daug įvairių keistų kraštų. Ir iš esmės jie yra skirti pašiepti tuometinę Europos sampratą. Bet tarp dalykų, kuriuos jis ten suranda. Visi daugiau mažiau žino visus dalykus, kurį Guliverio kelionės įvyko ir reiktų priminti. Žino? Nu, tai labai gerai atitinkamai. Multikuose beveik nieko žmantos trečios dalies nėra, jeigu ką, tai žinot. Tai yra tenais, pavyzdžiui, apie milžinus ir liliputus tai visi žino, tai čia savaime suprantama. Bet tos dalis, kur, sakykim, Laputos karalystė atranda, beje, Laputa, jeigu ką, reiškia šliundzą ispaniškai. Tai yra, atranda Laputos karalystė, kurios visi gyventojai yra pacifistai ir nemėgsta kariauti. Vietoj to, kad jie kariautų su savo kolonijomis, jie tiesiog numeta ant jų labai didelius akmenis arba naudoja savo pačią skraidančią salą. Tai yra, skraidančios salos apačiai yra padengta metalu, jeigu tu kyli jiems problemų, skraidanti sala ant tavęs nusileidžia, o po to apačioj lieka tik tai maždaug krateris, sakykim tai. Kaip? Ne, dėl to jie va tai sutvarko pačiu geriausiu būdu. Jis taipogi atranda... Jo. Jie taipogi atranda Laputai priklausančią šalį, kurios mokslininkai užsiima įvairiais moksliniais tyrimais. Tad kurių beje yra, sakykim, vienas iš kurių tyrinėtojų bando iš agurkų spaus saulės šviesą, o kitas bando suminkštinti marmurą iki tiek, kad jį būtų galima naudoti kaip pagalbės. Nu, ir galiausiai pabaigoje Guliveris nuvyksta į keistą salą, kurioje jis aptinka protingus žirgus ir kvailus humanoidus javus, pradeda po kurio laiko labiausiai save tapatinti su žirgais, pasidaro nu, žiaurus mizantropas, kol galiausiai žirgai neapsikentė, kadangi jis yra toks nešvarus jahu, kuris nu, biškį mąstyt gali, jį tiesiog išskiria lauk ir nuliepia keliauti gal pas savus. Iš tikrųjų šiomis dienomis vis dar ne visai aišku, kurios tiksliai dalis Jonathan'o Swift'o yra rimtai parašytos, o kurios grinai satyra. Nes viena vertus Swift'as buvo labai už protą, kita vertus jis buvo labai neigiamai nusistatęs už protą naudojama vien tik tai tam, kad pasiektum tam tikros tikslus. Ką jo, sakykim, tekstas A Modest Proposal labai puikiai parodo. Teko gal kam nors girdėti, kad A Modest Proposal? Nu čia viena garsiausių senovinių satyrų, tai yra Swift'as pradeda kūrinį, aiškinant su tai, kaip vat žiauriai airiai kenčia.
kaip va, žiauriai juos va, kankina badas ir nepriteklius. Ir kaip tai reiktų tvarkyti. Nu, tokiu maždaug moralizuojančiu tonu. Ir galiausiai po to pateikia racionalų visos problemos sprendimą. Tai yra, reikia paimti airių vaikus. Ir va, jeigu va, airių vaikus kepti, fermentuoti, arba, sakykime, marinuoti, gaunasi labai geras patiekalas. Tokiu atveju bus mažiau airių, kurios reikės maitinti, o airių persikliojimu bus galima jas kitos vat, maždaug pamaitinti. Ir labai jokinga, kad tuo metu, kai jis tai išrašė, buvo labai daug žmonių, kurie pasibaisėjo, nes nepagavo, kad jis čia juokauja. Nes tuo metu buvo labai daug britų, kurie aiškino, jog visos airių problemos yra dėl to, kad jie tinginiai nedirba ar panašiai, arba siūlė kokius nors kitus būdus, neefektyvius būdus, sakykime, spręsti savo problemą. Airiai badauja, davai nusiunčiamės protestantų kunigų, jie išmokys jūs dirbti, tada jie nebebadaus. Nu, iki tokių problemų, sakykime taip. Nu ir aišku, visi mūsų mylimiausio barono Milhauseno nuotykiai. Poroje vietų, žinoma, aišku, dauguma Munchausino nuotykių yra tiesiog pasakos, bet yra pora vietų, kur Munchausinas tiesiog to žodžio prasme nuvyksta į mėnulį. Ir labai įdomu tai, jog Munchausino mėnulio aprašymas tiesiogiai yra tiesiogiai paimtas iš Lučiano iš Samostato tikros istorijos. Tai yra mėnulio gyventojai, irgi jodinėjant milžiniškų grifų, kovoja naudodami grybus ir šparagus, bei taipogi milžiniškus įdykus, kurie užmuša žmonės. Mėjai daugybė kitų įvairių istorijų. Nu, pasilieka savo galvas namuose, kai eina kur nors pasivaikščiot, nes tai yra žymiai geresnis būdas ir panašiai. Ir gerai, galima toliau? Nu, ir aišku, oficiali mokslinės fantastikos kaip paskiro literatūros žanro pradžia yra 1818, kai vat Mary Shelley išleidžia Frankensteiną arba modernųjį Prometėją. Priklauso nuo apibrėžimo, kaip jau sakiau, galima galbūt galvot, kad tai šiek tiek anksčiau, bet čia yra oficiali pradžia. Ir, nu, ką turim, tą turim. Taigi, galima kitą skaidrę. Taigi, ačiū išdėmesi. Jeigu jums nepatiko, aš galiu jūs nuraminti, kitas pristatinėtojas jau nebūsiu aš. Taigi, vis tiek gali apsimokėti ateiti. Man tai buvo malonu kalbėti, nežinau, jis buvo malonu manęs klausytis. Ir labai dėkoju, kad ištvėrėt. Ačiū. Live long and prosper. Taip galima. Ja. Kodėl tada šiandien laikom oficialia fantastikos, mokslinės fantastikos pradžia, jeigu tu mums parodėjai krūvas kelionių mėnulio planetono keturių? Kas sugalvojo? Tu man kažkaip nesaiškiau, kaip atrodo. Matot, tarp literatūrologų yra toks požiūris, kad vat, negalima apie tos senovinius tekstus kalbėti kaip fantastika, nes fantastika yra žanras atsiradęs tik realizmo dėka. Tai yra, kol neatsirado realizmo 18-19 amžiui, tol negalėjo atsirast fantastika. Taip. Matot, man pats terminas realizmas atrodo šiek tiek idiotiškas, nes, nu, Hebra, Madame de Bovary yra tokia pati tikra kaip kapitonas Nemo. Nu, they're both fake. Sorry, but true, taip sakant. Taip sakant, taipogi Charlie Dickens Oliveris Twistas. Nu, negyveno toks šivakas. Tai dėl ko čia toks superrealizmas? Dėl to, kad, nu, didesnį tikimą tai patirti? Gal, bet... Nu, čia galima ginčytis. Bet pagrindinė idėja, kurį jie taip sako, yra ta, kad kol neatsirado realizmas, negalima kalbėti apie fantastiką. Nes, nu, kaip jau sakiau, yra tas keistokas įsitikinimas, kad, nu, žmonės iki 17 amžiaus neturėjo tokio dalyko kaip išsigalvojimas. O tai vidikėlis kaldavosi? Gal tiesiog galima palaikyti, iš esmės tai. Tai yra fantastika, tai yra realizmas. Prašė, kas ką norėjo ir tiesiog visi skaitė tai, kad kažkas parašė, bet negalvodo, kad reikėtų į kažkokius vėjimus įtraukti. Taip, iš esmės tai. Nu, iš esmės atsirado tai, kad vat, kai Mary Shelley parašė, nebuvo visai aišku, kur ten tiksliai dėti, dėl to vat, mokslinė fantastika atsirado terminas. Taip. Aš tik žinau, kad tu religijos ar nesimonai, tai man toksai specifinis klausimas. Apie šitą Man on the Moon,
kur nuskrenda į mėnulį ir randa ten tik žodžių. Taip. Tai jos tas pas Jėzus atpirko ar kaip? Ten neparašyta. Ten neparašyta. Bet pagal visą idėją, čia iš tikrųjų labai pakankamai įdomus dalykas, nes tarp krikščionių teologijos pakankamai dažnai buvo ta bėda. Nu gerai, jeigu yra ateiviai, kaip tada su Jėzumi? Kai kurie, pavyzdžiui, tiesiog ėmė aiškinti, kad vat, buvo labai įdomu, prieš 5-6 metus buvo tokia pakankamai rimta konferencija Vatikane, kaip reiktų vat, krikščionims teologams reaguoti į nežemišką gyvybę. Vienas vyskupas maždaug pasakė, kad jei pas mane ateitų ateivis ir norėtų krikščytis, aš apkrikščyčiau. Ir tada jam kitas vyskupas atsakė, iš kur tu žinai, kad jie padarė pirmąją nuodėmę ir juos reikia krikštyti? Gal vat, jų ryšys su Dievu nėra dar sunaikintas, tai kaip mūsiškių. Nu, ir galiausiai baigysiu labai nemalonių elementų, taip kad, nu, mat, jeigu įmi grinai krikščionišką mokslinę fantastiką, tai po giliųjus ar panašiai, gaunasi, kad vėl žmonės yra vienintelė rūšis, kuris susimovė. Tada visos kitos, kurias sukūrė Dievas ar panašiai, tvarkingai nei valgė to obolį, nei dar kažką darė, žmonės yra vieninteliai, kuris sumojo taip smarkiai, jog Dievas pats turėjo nusileisti sutvarkyti visą šitą mėsmalę. Žmonės buvo demoversija. Kaip? Buvo demo versija. Čia apie vieno iš tikrųjų yra interpretacijų, tai yra. Bet jau pas Lewisą, per toli nuo tyliosios planetos trilogiją, tai aiškino, kad, vat, sakykim, Marse, Malakandruje buvo atėjęs velnės, bandė viską sugadinti, nepavyko, o per Elandruje kaip tik ateina velnės ir bando viską sugadinti, ir žmogus, ir žemės kaip tik asistas, bando neleis visam tam įvykti. Čia labai iš tikrųjų įdomus dalykas, nes aš labai abejoju, Lewisas rimtų veidų tikėjo, kad Marse ir Venero yra gyvybė ar dar kažkas, bet jis laisvai galėjo tai panaudoti kaip tam tikro vat, elementus ar istorijas, kad papasakotų savo istoriją, pristatytų savo paties mintis. Dar kokių nors klausimų yra? Volteras versti prie fantastikos ir netgi? Ir irgi prie fantastikos ir netgi, kaip žinau, vadas Kazanova šiek tiek fantastik, daug jų parašė, aš ėmiau tai, ką greičiau suradau ir ką buvo įdomiau papasakot. Šiaip, jeigu tiesiog imti to, ką galima, tai jos daug. Tai yra, daug. Aš imiau tik tai tos, kurie, nu, tokie patys garsiausi ir labiausiai žinomi, sakykim, taip kad smarkiai atitinkamai paveikia. Nu, gerai, ir Cavendish The Blazing World, nes, nu, man labai įdomu pasirodė paralelė su Narnija, sakykim, ir dėl to, kad tai buvo moteris autorė, kas atrodė labai pakankamai įdomu, iš tikrųjų, su tuo. Minėjai, kad tas Lucianas iš Samostato? Lucianas iš Samostato. Dėl tų kitų ne, bet tikrai įkvėpė Raspę su Barono Munchausen nuotykiais, tikrai, nes aš ten šiandien ryte prisėdėjau, paskaičiau vieną ir kitą ir žiūrėjau, nu, žodį žodinį elementai pavartoti, tai yra žodį žodį. Aha, nes atrodo, kad, nu, ten, aš tiesiog niekada negirdėjau apie jį. Aš irgi tik per savaitę išgirdau tai. Man pasirodė keista, kad jisai galėjo įkvėpti. Aš suprantu, bet reiktų, manau, prisiminti svarbų dalyką, kad jeigu žiūrėti tiesiog į populiariąją kultūrą, tai daug kas iš jos yra dingę. Tai yra dauguma žmonių, sakykime, kalbėti apie antiką, žino Homerą, kaip ir viskas. Aš žinau, kad yra žmonių, kurie daugiau žino, bet ten tiesiog tiek daug autorių, kad tiesiog ne visų žinai. Ir dauguma, kurie nagrinėja antikos literatūrą paprastai, nu nežinau. Antikoje yra, pavyzdžiui, labai daug satyros, labai daug komedijos ir panašiai vien Koristofanas yra vertas. Bet dažnai žmonės kažkaip vat, labiau nori rimtesnius antikos tekstus nagrinėti, tai ima Ciceroną, Platoną, dar ką nors tokio. Ką aš sakau tiesiog? Aš apie mėnulį, ne? Taip. Kame dabar šiais laikais būtų fantastika nukeliauti į mėnulį? Nu, tais laikais gal buvo, tai jo, labai fantastinis elementas, labai wow, cool, super nice ir toliau vykti mėnulį, nes niekas niekada to nebuvo, kai jie fantazavo. Šiais laikais tai yra, nu, nieko labai fantastiška. Padėkokim technologijai. Padėkokim technologijai už tai, kad išima visus fainus dalykus iš mūsų gyvenimo. Ne, nes lygiai taip pat, kaip ir Gražulio Verno, anksčiau ten klausyti pavadiniai labai, irgi
irgi buvo labai... Nežinau, tai vis dar cool. Aš, pavyzdžiui, labai mielai plaukiučiu poniniu laivu, tokiu kaip Nautilius. Ar tai bus mokslinė fantastika rašyti knygą apie povandeninius laivus šiais laikais? Nu, Masėtis, tai, pavyzdžiui, tikrai yra mokslinė fantastika, nes kokias nei kas nors ten nukeliavo, nei kas nors padarė. Šiais laikais yra fantastika rašyti apie povandeninius laivus, tai ką neplaukė? Va, va, jau čia būtų įdomu, grįžti. Bet ne Mėnulį ir ne... Tiesiog... Mėnulį povandeniniai laivai irgi būtų fantastika. Ne, aš ką... Mano didesnė nuomonė yra tiesiog ta, kad žmonės nusileido į Mėnulį, tenais pabuvo... Ai. Tiesiog žmonės... Nusileido į Mėnulį, pasivaikščiojo ir pamatė, kad ten beveik nieko įdomaus. Tada nei selenitų, nei kokių nuo senovinių dalykų, net senovinių upių vagų nėra. Sakant, nu, tukau, tas pas kas po Naujamiestį vaikščiot. Nu, kiek laiko jūs po Naujamiestį galite vaikščiot, kad nenusibostų? Aha. Mes turim klausimą. Taip. Iš stebėtojų. O Tomas Klens yra fantastika ar ne? That's actually a good question. Aš jau beveik nesu skaitęs, prisipažinsiu. Aš tik tai žinau žaidimus pagal jį sukurtus. Ir kai kurie iš tikrųjų vat, ten jau pradeda šiek tiek. Kai prasideda išgalvoti ginklai ir panašios dalykai, tai jau ne visai aišku iš tikrųjų. Nepasakysiu. Tai aš nesu tiek skaitęs Tomo Klencio, kad galėčiau argumentuotai pateikti nuomonę. Bet jeigu pas jį yra kelionė į Mėnulį, tai tikrai fantastika. Arba žmonės, kurie kovoja su ridikėliais. Ar yra dar kokių nors klausimų? Man tai kaip tik, man įdomu buvo, kad tai buvo, kad ten būtų tas pats rūkės. Galvoju, kad Venera jau yra planeta, kurią galima kolonizuoti. Šiaip neis daugumą jau iš tikrųjų žinojo, kad septynios judančios žvaigždės, septynios planetos, kad jos yra kažkuo kitokios. Nu, dėl to aš ne visai aiškus, nes vat, kaip būtent pasiskaityti tą įvairią literatūrą, sudaro įspūdis, kad daug kas kaip tik ta visa idėja, kad ant žvaigždės niekas negali gyventi ir panašiai yra, kur kas jaunesnė jums dabar atrodo, tai yra. Nu, iš tikrųjų buvo įvairios, nes, sakykime, pitagoriečiai, tai jie tikrai galvojo, kad Saulė yra tiesiog degančios ugnies kamuolys, ant ugnies niekas negyvens. Bet kiti, sakykime, laikėsi jau kiek kitokių, sakykime, požiūrio. Nepasakysiu tiksliai. Yra dar kokio nors klausimo? Nėra. Gerai, nes aš jau čia visai normaliai kalbu. Tai ačiū uždėmesi dar kartą. Visą gerą.